Taigi sveiki, draugai. Ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio, tiesioginė bei perkeltinė prasme, išlaidelės tiem, kurie turi galvą ir savo galvą naudoja pagal tiesioginę paskirtį. Tai yra be abejo galvoja. Taigi vasara įsibėgėja, aktualių, jeigu taip galima pasakyti, turėtų be abejo mažėti. Tačiau kol kas toksai šaršalas vis vyksta. Ir prieš pradedant iš tikrųjų šios laidos pagrindinę dalį, o pagrindinė dalis tai bus tikrai tokia labai pamokanti istorija, unikali net galima sakyti istorija, kaip per 20 su trupučiu metų valstybė, kuri buvo vadinama Afrikos Šveicarija, paverst visiškų pasaulio užkampių, tai yra tokia vitrina, trečio pasaulio tiesiog iliustracija, tiesiog karikatūra paverst. Ir tai padaryti iš tikrųjų palaiminant net ir tiem, kurie ten dabar vat, lėšosi, kalbėdami apie ten bendražbogiškas, ten europinės vertybės ir taip toliau ir taip toliau. Va, tarp kitko pavertė sutartinai su savo ideologiniais priešais, bet tai apie tai iš tikrųjų mes kalbėsim vėliau ir kalbėsim, aš jau iškart pasakysiu, apie pietų Rodeziją. Ir vadinsiu aš ją toliau Rodeziją, nes dar buvo šiaurės Rodezija, buvo jos dvi, kur šiaurės Rodezija tai yra dabar Zambija ir tai buvo pilnavertė kolonija, o pietų Rodezija tai buvo daugiau korporacija. Ir apie pietų Rodezijos susikūrimą, apie patį Cecil Rhodes, į kurieje mes kalbėjom su Algiu, kalbėjom labai išsamiai, tiesiog duosiu nuorodą, nes ten iš tikrųjų labai išsami laida. Ir būtų gerai, kad jūs ją pažiūrėtumėt, žinotumėt bent šaknis. Bet vėlgi dėl aktualijų, aš vis dėlto tokio leisiu sau šiek tiek ilgesnę galbūt ir įžangą pasakyt, jeigu jau taip jau nekantraujat, persukit kokią porą minučių. Ir at, jeigu paimt aktualės, tai mes vat, 2 mėnesius mes tik tai ir girdim apie mažumas, tam tikras mažumas. Ir viskas gal ir man pasirodytų kaip nu, pagrindinė galbūt tema, tačiau aš puikiai prisimenu, kad kol čia visi plėšosi, nu kaip visi dauguma, bent jau viešoje erdvėje plėšosi tarpusavį kaip kokie brysiai, tampydami šliūrę viens iš kito, ten vieni reikia apie teises, kiti ten apie iškreipimus, ane? Tuo pačiu metu dėdės ir tetos rimti tokie, tyloje, visiškoje tyloje, jau dėlioja gairės, kaip dalins Europos Sąjungos 2 milijardus ekstra paramos, kurios nereikės atiduoti, kurios, už kurią matyt ir atsiskaityti reikės kur kas paprasčiau. Čia jūs maždaug plėšykite, o 2 milijardai tyliai ir dalinasi. Jeigu jau vėlgi sugrįžtant prie modernumo, vėlgi Rodezijos klausimas, kurį aš vat, paskui minėsiu, apie ką pasakosiu, tai mes iš tikrųjų Lietuvoje taip pat turim modernumo parodiją. Aišku, europiniai pinigai lemia, kad mes nulikti taip neblogai atrodom, tačiau net ir tie patys moderniausiai mūsų, net nežinau, ten Laisvės partija, ten merą turim, vat Šimašių Vilniuje, ne? Labai modernų. Iš tikrųjų, nieko bendro su šalies raida, pavyzdžiui, technologinė neturi. Vat, pavyzdžiui, vėlgi yra tų 2 milijardų, tai aš puikiai žinau reikalavimus, aš skaičiau tą visą Europos reikalavimų sąrašą, kam gali būti skirti. Aš, pavyzdžiui, ten radau ten tokį dalyką, kad gali būti skirti geležinkeliam. Tarp kitko, Lietuva yra tiesiog unikali valstybė tuo, kad Lietuvos geležinkelių sistema mes naudojamės. Net, gali sakyti, sovietmečių palikimų, nieko panašaus. Mūsų pagrindas geležinkelio sistemos yra sukurtas dar Rusų imperijos laikais, kuo mes sėkmingai naudojamės. Mes esam unikali valstybė, kad Lietuvai ne tai, kad nėra greitųjų geležinkelių, o ten apie tai net nekalbama. Tai vat aš, aišku, noriu suklyst, kad ir sužinot, kad, pavyzdžiui, 2 milijardai bus iš tikrųjų išleisti technologiniai raidai, tačiau aš manau, kad aš neklystu, nes visą laiką būdavo viskas panašu, tiesiog kitas Seimas paskui, kai tie 2 milijardai bus ištaškyti, kitas Seimas surengs kokią nors, organizuos kokią nors laikinąją komisiją,
pusėje, kuri irgi, aišku, bus be pasiekmių. Mes jau tai matėm ir matėm ne vieną kartą. Taigi, pavyzdžiui, man modernumas yra nuvažiuoti ten, tarkim, iš Kauno į Vilnių per 10 minučių, tai yra pasiekiamas visiškai rezultatas. Vakaruose, vakarų Europoje, net Kinijoje, Korejoje, Japonijoje, tokiais greičiais važinėjimą, o ne, tarkim, modernumą matyti, kaip, nežinau, perdažymą ten, nežinau, perėjų, dar kažką, kažką. Man iš tikrųjų jau kepenyse ta aktualioji, atleiskit, tema, jau man giliai sėdi. Ir, vat, vėlgi, dėl modernumo, jeigu mes turim kažkokią tai vat, paramą dar gaunam, vat, yra valstybės, kurios jau jokios paramos išskyrus maistų neturi, ta valstybė yra Zimbabvė, jeigu kas nežino, tai Zimbabvė tai yra buvusios pietų Rodezijos pavadinimas, naujas, aktualusis, nuo 80 metų. Vat, ir vat, man kaip tik labai patiko naujieną, kaip ieško Zimbabvė investuotojų. Vat štai, investuotojus priviliot atgaivint metalurgijos įmonę, tai vat genčių vadai ir šamanai surengė apeigas. O ką, nu visai neblogas būdas ieškoti investicijų. Bet vėlgi sugrįžkim vis dėlto jau prie temos, o tema yra, kaip minėjau, Rodezija jau be istorijos, tai čia, kaip jūs žinot, tai buvo valstybė, net ne valstybė, čia buvo greičiau korporacija. Tai buvo korporacijos teritorija. Ir ji niekada nebuvo iš tikrųjų pilnavertė Britų kolonija, ir kas iš tikrųjų vėliau jiems tai kainavo gan brangiai. Tai ir dirbo jie pagrinde, tai čia buvo kalnakasyba ir pagrinde žemės ūkis. Šalis buvo vadinama Afrikos Šveicarija, nes tai buvo valstybė, kuri aprūpindavo mėsą, aprūpindavo cukrumi, aprūpindavo tabaku, aprūpindavo arbata, taigi gyveno jie gerai. Kai jau susiformavo apie 20 amžiaus pradžioj, susiformavo komfortiška va, tokia va, valstybė, iš Europos pakankamai aktyviai pradėjo važiuoti baltieji gyventojai. Ne tik britai, yra klaida manyt, kad britai važiavo ir kitų valstybių, graikų važiavo, žinau, italų važiavo. Ir šita valstybė, vėlgi, kas nebūdinga kolonijom, ji netapo visų svieto tų vadinamų perėjūnų, netapo apgyvendimo vieta, nes į kolonijas važiuodavo buvę nusikalteliai, avantiūristai, nevykeliai, visokie religiniai sektantai ir visa publika, kuri nepritapdavo. Dėl to, kad Rodezija, pietų Rodezija be abejo, tai buvo korporacija, galima sakyti korporacija, ten buvo labai atsakingai žiūrima į tai, kokius žmonės priima. Ir tai dažniausiai būdavo žmonės važiavę iš Europos, tai yra aukštesnio luomo, pasakykim taip, turtingesni žmonės, kurie važiuodavo bėgdavo nuo Europos neramumų, ypač tai buvo po pirmo pasaulinio karo, po antro pasaulinio karo. Ir kvalifikuoti specialistai, kurie buvo reikalingi būtent kalnakasybai. Pirmiausiai kalnakasybai, nu ir aišku, tie, kurie galėjo investuoti į žemę. Tai, kaip minėjau, labai stiprus žemės ūkis. Ir būtų gyvenę visi draugiškai ir laimingai, o jau kai kilo problemos, tai yra Afrikai pradėjo, Afrikos kolonijas pradėjo paleisti, pirmiausiai britai, bet ir visos kitos valstybės, aišku, ne visos savanoriškai, buvo ten problemos su Ispanija, kur pasaulinio bendruomenė privertė, jeigu mes atiduodam kolonijas, tai ir jūs atiduokit, buvo ir tokia istorija. Tai tam jau momentui, jau toj Rodezijoje gyveno 250 tūkstančių baltųjų. Ir tiesą sakant, tai toli gražu nebuvo valstybė tolygi pietų Afrikai, tokio reiškinio kaip apartheidas ten niekuomet nebuvo. Juodieji, tarp kitko, net ir išsaugoje buvo
genčių savivalda, vietos savivaldos organus ir valstybinėse jie galėjo dirbti. Nebuvo skirstimo, tam pačiam Solsbury, tuometiniai sostiniai, nebuvo skirstimo universitete, baltųjų ar tai juodųjų, tai yra net tais laikais, tai būdavo pakankamai pažangu. Aš primenu, kad rasiniai įstatymai, segregacijos įstatymai kai kuriuose Jungtinėse Amerikos valstijose buvo panaikinti tik tai 1965 metais. O mes kalbam apie 60-ųjų pietų Rodeziją. Viskas būtų buvę gerai, tačiau kai jau pasijūto, kad tuoj bus išlaisvinimas tų Afrikos valstybių ir jau buvo pirmi pavyzdžiai, kuo tai kvepia, tai 1962 metais rinkimus, tarp kitko šalyje pastoviai vyko rinkimai, laimėjo toks Rodezijos frontas, tai yra konservatyvių partijų junginys, ir tuomet iškilo tas nepriklausomybės klausimas, kas buvo, 64-ais įvyko referendumas, buvo išrinktas toksai Jan Smith, tai yra buvęs karo lakūnas premjerų, įvyko referendumas ir 65-ais metais Rodezija vienašališkai paskelbė nepriklausomybę. Dabar, jeigu dar šiek tiek vis dėlto retrospektyvą mes atsuksime, kad suprastume tų baltųjų rodeziečių ir juodųjų santykius, tai galiu pasakyti, kad Rodezija tai valstybė, kaip valstybė, tuomet nebuvo valstybė, vėlgi sakau, tai nei kolonija, nei, sakykime, valstybė, čia tokia korporacinė teritorija pirmiausiai buvo. Tai vat, kiek pirmo, tiek antro, ypač pasaulinio karo metais, Rodezija, jeigu skaičiuot procentaliai, yra išsiuntusi kariaut iš visų britų tų pavaldžių teritorijų, tų, sakykime, ne tai, kad pavaldžių, net, sakykime, britų tų sandraugos teritorijų, išsiuntė procentaliai daugiausiai karių negu kitos šalis. Tai yra net daugiau procentaliai pagal gyventojų skaičių, negu ten, tarkim, Kanada ar ten, tarkim, Australija. Netgi. Ir tai būtų buvę visiškai neįmanoma, jeigu, sakykime, tai nebūtų juodieji daliniai. Iš tikrųjų, tai buvo juodieji daliniai, kurie, tarp kitko, vėliau, tie patys juodieji kariavę antro pasaulinio karo frontuose, jie, tarp kitko, labai sėkmingai buvo integruoti į Rodezijos jau vidinės pajėgas. Valstybė buvo labai rami. Yra va, duomenų, kad iki 62-63 metų Rodezijos policija net nenešiojo ginklų. Kasdien nereikėdavo policininkam nešiot ginklų. Tai buvo rami pakankamai šalis. Taigi, kas iš tikrųjų įvyko? Tai reiškia, 65 metais, kaip minėjau, pietų Rodezija paskelbė nepriklausomybę, iki to, aišku, bandydami susitart su britais, tačiau iš Britanijos atėjo toksai va, atlėkė kumštis, kur buvo pasakyta, kad jokios nepriklausomybės perdavimo visos valdžios daugumai. Nu, britai maždaug suprado daugumą, kaip perdavimą besąlygišką kam nors iš juodaodžių. Jeigu mes geriau pažvelgsime taip giliau į Afrikos tas valstybės, tai jau ta praktika buvo, aišku, ta praktika vėliau pagimdė Idi Aminą ten, Francisco Ngema, paskui dar, nu, žymusis Žanas Bidelis Bokasa toksai, kuris užkasdavo savo politiniais oponentais ir iš tikrųjų tokia tendencija buvo matoma ir todėl jokios kalbos, at nepriklausomybės paskelbimas tai ir buvo atsakas į tai, kad jokios kalbos, kad galima perduoti valdžią, numest bet kam, tikrai negali būti. Ką britai greičiausiai manė, net ne greičiausiai, bet jau tai reikia iš bent jau iš dokumentų suprasti. Britam perdavimas valdžios va, tiem va, nekvalifikuotiem, ten, sakykime, vietiniam, galbūt ir genčių vadam, va, tai jis buvo pakankamai naudingas, tai britai tikėjusi ir toliau kontroliuoti kolonijas dovanokit, net tiesiogiai jas atseit nevaldant, kontroliuojant per visokiausius ten, sakykime, savo korporacijas ir siurbent pinigus ir toliau. Tarp kitko, daug kur tai vyksta po šiai dienai ir daug kur tai pavyko. Tačiau vietiniai rodeziečiai, ne tik tarp kitko baltieji, bet ir juodieji, gana didelis skaičius juodųjų, vėlgi sakau, aktyviai dalyvavo, politikui ir ekonomikui dalyvavo,
jie pasipriešino, buvo paskelbtas referendumas, kas vėlgi svarbu, ir, kaip minėjau, nepriklausomybė. Britai tai palaikė maištų, kodėl maištų. Ir va čia išlindo ta problema, kad Pietų Rodezija, ji niekada nebuvo pripažinta kaip britų kolonija. Britai net nepripažindavo kaip kolonija ir atsieit apsisprendimo čia britų teritorija ir apsisprendimo teisę atsieit Rodezijai negaliojo. Ir čia labai greitai ir paslaugiai, vėlgi 1965 metais, Jungtinių tautų saugumo taryba vienbalsiai pasmerkė nepriklausomybės paskelbimą ir paragino, kas yra paraginimas Jungtinių tautų saugumo tarybos, kur sėdė ir amerikiečiai, ir britai, ir tarybų sąjunga sėdėjo ir kinai, ką tai reiškia paraginimas nepripažinti nepriklausomybės, ko gero suprantat. Kaip matot, pakankamai didelė keista vienybė buvo ir vakarų ir raudonųjų. Paskui suprasit, kodėl. Vat. Ir tiesą sakant, tuomet bet kokie santykiai su britais, ne tai, kad pašlyjo, pasidarė visiškai blogi, britai užblokavo Rodeziją, paskelbė sankcijas, užblokavo Rodeziją, net buvo pasiųsti laivai prie vieno iš Mozambiko uostų, per kurį Rodezija prekiavo. Vat, ir padėtis, aišku, pasidarė gana sunki ir to pasinaudojo patriotiniai judėjimai. Tiesa, dar iki tol labai svarbu pasakyti, kad vat tas Janas Smitas, premjeras, kuris buvęs karo lakūnas, premjeras šalies, kurioje nėra apartheido, nebuvo apartheido, buvo iš karto pradėtas vadint baisių rasistų, žiaurių baisių rasistų. Ir tiesą sakant, pradėtas vadint ne vien, va dabar pažiūrėkit, va reportažą, va čia ištrauką. Rasistinė partija Bėlėch Pasilėnsev, Rodezijski front, в одностороннем порядке, провозгласив независимость от Англии, попыталась узаконить фактическую диктатуру 270 тысяч белых колонистов над 6 миллионами африканцев. Taigi, ne vien Tarybų sąjungoj, vat, kas natūralu, bet ir pačioj Britanijoj, kur tuomet jau ir Europoj vakarų, ir vakaruose apskritai, kur tuomet kunkuliavo jau visokiausių modernistų demonstracijos, tokios revoliucijos, ten daryk ten meilę, o ne karą. Tai vat, ir šalis atsidūrė visiškų izoliacijų, turėjo tik tai sąjungininką, natūralų, tai yra Pietų Afrikos Respublika, nes jie kaimynai, ir kažkiek padėjo Portugalija, ir daugiau jokių rimtesnių sąjungininkų neturėjo. Ir tie vadinami radikalai, galiu drąsiai teikti, teroristai, sukilėliai, jie tiesa irgi nebuvo vieningi, tai atsirado genčių pagrindę pagrindų dvi grupuotės, tai yra labai panašiais pavadinimais, Zanų ir Zapų, vat, kurie suformavo savo kovinius būrius, kurių dalis buvo pačioj Rodezijoje kurį laiką, vėliau tiesa išstumti buvo į kaiminės valstybės, išskyrus, aišku, vėlgi Pietų Afriką, tai buvo Botsvanoj, buvo Mozambike, buvo Zambijoje, iš ten puldavo. Esminis skirtumas, kad už Zanų nugaros stovėjo Tarybų sąjunga, o už Zapų stovėjo maoistinė Kinija ir Šiaurės Korėja. Be abejo, ginklais šėrė ir vieni, ir kiti, kuo puikiausiai. Ir be to stovyklose dirbo karo patarėjai, tiek tarybiniai, tiek kiniški. Ir vat visa šita vat situacija iš tikrųjų visiškai nejaudino, atrodo, vyko šaltasis karas, vyko kova tarp vakarų ir rytų bloko, tačiau šita situacija nejaudino visiškai vakarus,
Ir leido, jeigu maždaug leido su tokia intencija, kad jeigu jūs jau, nu, ypač pirmiausia, aišku, britai, jeigu jūs mums parodėt špygą, aš kalbu apie rodeziečius, tai mes jums padarysim, kad visiems jums bus blogai. Ir iš tikrųjų buvo prieita net tiek, kad Tarybų sąjunga, nes jį galėjo pasiekti, Rodezija net ir svarstė karinę intervenciją į Rodeziją, kad padėt išsilaisvinti Rodezijos liaudžiai. Nu, ne, kažkas nepavyko. Matyt, vis dėlto daugiau susiję su Tarybų sąjungos ir tuometiniais santykiais su Kinija. Nes įžengimas į Rodeziją galėjo sukelti didį kinų nepasitenkinimą. Dabar iš tikrųjų, vėlgi dar kartą, eilinį kartą aš vis dėlto turėsiu paminėti Janą Smithą ir dabar vat, prisiminsiu citatą ir prisimint, kad jį vadino ir kai kas dar šiandien bando vadinti, bet dabar jau pomugabės jau kažkaip nutylo, kaip tik jo dabar tas palikimas intelektualinis, sakykime, jis dabar yra tikrai labai vertinamas ir vertinamas pakankamai tokių, sakykime, net ir nuosaikiųjų afrikiečių, nes jie puikiai mato skirtumą, kas buvo ir kas yra. Ir vat Jano Smitho yra iš tikrųjų vat citata, tai yra kelti žmonės vien dėl jų odos spalvos, nepaisant jų nuopelnų, yra pats blogiausias dalykas ir tai atvestų prie katastrofos. Tai reikš, kad Rodezija tuomet taps savotiška bananų respublika, kur šalis per trumpiausią laiką taps bankrotų. Dar viena citata, man irgi patinka, taip, o čia yra pranašiški žodžiai, čia yra žmogaus pasakyti pranašiški žodžiai 79 metais. Ir antra citata, kur irgi vėlgi baigė tą svarstymais buvo rasistas ar nebuvo, tai yra dirbkime kartu mūsų tautos labui ir kitų žmonių labui šitame pasaulio krašte. Kodėl mes turim išbraukt žmonės dėl jų odos spalvos, ar tai baltieji, ar tai rudieji, ar tai geltonieji, ar tai juodieji. Mes visi esam Afrikos dalis, dirbkime kartu. Tai vat. Ir tiesiog šitie žodžiai, tai čia buvo tai, ko vakarų progresyvėjai neišgirdo, vat, nu, kas dėl rytų, tai jo lab neturėjo išgirsti. Ir iš tikrųjų karas vyko, bet Rodezija, nepamirškim, kad Janas Smithas tai buvo kariškis buvęs, Rodezija surinko kariuomenę, kuri ir dabar laikoma specialistų, yra laikoma viena stipriausių 20-o amžiaus kariuomenių. Pirmiausiai, aišku, daug buvo skiriama dėmesio aviacijai, nes Smithas buvo buvęs lakūnas. Ir per trumpą laiką, ir plus specpajėgos, tai yra tie žymus siluso skautai, apie kuriuos tikrai reikia daryti atskirą laidą, apie jo operaciją daryti atskirą laidą, nes viena iš žymiausių operacijų, ten 70 žmonių grupė, man atrodo, užsienyje, tai yra už sienos, tai yra apie 1000 ten sunaikino tų partizanų ar banditų. Vat. Ir kariavo labai narsiai, vėlgi, tai nebuvo baltųjų armija, tai buvo armija, kuri lygiai taip pat prieš komunistinius teroristus, sukilėlius kariavo afrikiečiai. Nes padėtis, kaip minėjau, buvo visai nebloga. Ir praktiškai jau 70-ųjų metų, tai 73-ais, 74-ais, apie 70% pajėgų sukilėlių buvo išnaikinta ir išstumta. Tuomet 76-ais metais. Jau tie vadinami sukilėliai pradėjo teroristinis, grinai teroristinės atakas vykdė, 76-ais buvo įvykdytas pirmas jau toksai atviras teroro aktas, tai yra iš tarybinės sistemos strila buvo numuštas civilius skraidinės lėktuvas po metų, įvyko antras toks pat incidentas, tačiau vėlgi nei vakaram, nei tuo labiau rytam tas dalykas visiškai neberūpėjo. Ir buvo kartojama apie rasistinį režimą ir apie išsilaisvinančius afrikiečius. Tai
va 70, vis dėl to negalėtų būti ilgai apsuptyje. Todėl 78 metais jau buvo pateikti siūlymai, buvo bandoma tartis, buvo pateikti siūlymai, kaip reformuoti Rodeziją ir galbūt net pritaikant tai, kas vadinama pozityvi diskriminacija, šlykštus terminą, aš jau nekenčiu, bet dabar jį tokį naudoja, tiesiog išsaugot valstybę. Tačiau ne, 78 metais Jungtinių tautų saugumo taryba vėl vienbalsiai nubalsuoja, kad reformos nepakankamos. Ir iš esmės neliko nieko, jo lab, kad ir Pietų Afrika jau dabar pradėjo skatinti Rodeziją, nu tai jūs susitarkit kaip nors, bet kokiom sąlygom, bet kad būtų ramų. 79 metais, tai yra Lancaster House Conference, Londone buvo surengtos derybos tarp Rodezijos vyriausybės ir tų Adzana Zapų, tų marksistinių komunistinių tų grupuočių. Ir trumpa buvo sutarta, 21 gruodžio buvo sutarta, kad Rodezijos vyriausybė pripažįsta, kad jos paskels Britai keliom dienom paskels koloniją, nes kitaip negalėtų Britai perduoti nieko sukilėliam, nežinau, partizanam, jeigu Rodezija ne jų kolonija, jie sutiko, kad būtų paskelbti kolonija Britų keliom dienom ir tuomet viskas Britai paskelbė kolonijui naujus rinkimus. Nu, kaip vyko rinkimai? Rinkimai vyko labai savotiškai, nes didžioji dalis teritorijos, aišku, plūstelėjo iš aplinkinių valstybių, plūstelėjo ginkluoti vyrai, kurie ne po vienerius metus kariavo, ten yra dar gentinės teritorijos, aišku, kur ten pasaviškius nuėjo. Ir didžioji, aišku, rinkimo apylinkių dalis buvo saugoma be abejo šitų šaunių kareivių. Rezultatas atitinkamas. Ir tiesą sakant, dėl kai kurių apylinkių rinkimo net tos grupuotės susikaudavo. Ir va ta grupuotė, kuri sėkmingiau saugojo, tai čia buvo vis dėlto maoistinė laimėjo, Roberto Mugabės vedama, jį laimėjo. Ir toliau prasidėjo be abejo Roberto Mugabės reformas. Tarp kitko, Robertas Mugabė labai koloritinė asmenybė, valdė šalį iki 2017 metų, nuo 80 iki 2017, neblogai, kol patys atiesa gyventojai Zimbabvės jį nuvertė, nors tas nuvertimas, nu, ką pasakysi, dabar jo artimiausias bendražygis valdo buvęs spectarnybų vadas. Bet aš ne apie tai. Taigi, laimėjo Mugabė, nežinau, ant kiek buvo laimingi, ypač Tarybų sąjungo, nes yra nuostabi Mugabės citata, kuri pasakyta, nu, faktiškai po laimėjimu. Vat, jis pasakė taip, aš savo epochos Hitleris. Ir šito Hitlerio tik vienas tikslas, teisingumas savo liaudžiai, suverenitetas savo šaliai. Ir pripažinimas jos nepriklausomybei. Jeigu aš Hitleris, aš noriu jo būt nors 10 kartų. Iš tikrųjų, šiaip šitoje citatoje apie Hitlerį nėra kažkokio tai galbūt baisumo, tačiau pats paminėjimas šito istorinio personažo 80 metais, aišku, nenudžiugino komunistinius draugus. Tačiau nepaisant šito, pinigus kišo į Zimbabvę, o Mugabė iš karto pradėjo reformas. Nu, tai aišku, atsirado, ko nebuvė iki tol, koncentracijos stovyklos tikrų tikriausias. Kalėjimai buvo perpildyti oponentų, baigėsi laisvi rinkimai. Ir, aišku, kuomet akivaizdu esant diktatūrai, aišku, šalis buvo pripažinta visų ir progresyvių vakaruose buvo net ir sėkmingai džiaugsmingai sutikta. Taigi, reformos prasidėjo, o kuo tu apkaltinsi, jeigu pas tave problemos, o problemos buvo neišvengiamos? Be abejo, baltuosius. Ir tuomet prasidėjo atiminėjimai, iš baltųjų atiminėjimai turto, ir jie tai sustodavo, tai vėl, sakykime,
suaktyvėdavo ir kol galiausiai neįvyko didysis įvykis, čia beros 2000 jau metai, kuomet padėtis nu, jau ir tai buvo bloga, buvo išvyti paskutiniai baltieji žemdirbiai, tai yra ūkininkai, tie didėjai. Didėjai ūkininkai, jų ten keli jau buvo telikę, jie buvo išvyti. Ir nuo tada Afrikos Šveicarija, kai buvo vadinta, kuri maitino, nu visą praktiškai regioną maitino, tai buvo didžiulis eksportuotojas maisto, jį pati tapo humanitarinės pagalbos gavėjai. Ir jeigu pažvelgsim, pavyzdžiui, šiandieno Zimbabvę, tai ir palyginkim tiesiog su Lietuva, tai yra Lietuvoje nepilni 3 milijonai gyvena, tai bendras vidaus produktas Lietuvos yra kažkur apie 50 milijardų eurų. Zimbabvai gyvena 14 milijardų žmonių ir nesiekia 18 milijardų eurų. Tarp kitko vėlgi kas įdomu, Rodezijos laikais gyveno 6 milijardai žmonių, dabar gyvena 14. Ir tiesą sakant, labai, dabar labai geri yra Zimbabvai, kuklus labai yra skaičiai, yra infliacijos 162%. Kodėl aš tarp kitko be ironijos kalbu, kad jie yra kuklus, nes 2008-2009 metais Zimbabvė rekordininkė 78,6% infliacija. Ir tiesą sakant, net ir aš kažkur turiu Zimbabvės trilijoną pinigėlių. Tai vat Zimbabvė iš tikrųjų tapo vargana šalis su milžiniška infliacija, paramos gavėja, kas buvę dabar sostinė buvusiam Salisbury, miestą vadina tiesiog kloaką, vadina. Tačiau tikslas buvo pasiektas, Zimbabvė išsilaisvino. Vėlgi, kas vėlgi yra įdomu. Kai mes dabar jau pradedam kalbėti apie Afrikos valstybės, iš tikrųjų, vėlgi toksai nukrypimas lyrinis, aš šiandien ryte atsidariau paštą ir pagaliau pamačiau, kad mano 2020 metų įrašas apie Žaną Bidelį Bokasą, YouTube'as, ačiū YouTube'ui, pagaliau mano apeliaciją pamatė ir nuėmė amžius apribuomės. Kai pradė kalbėti apie Afriką, tu irgi taip turėtai kalbėti daug maž gražiai, kad tave neapkaltintų paties rasizmu. Tai va. Nežinau, ar aš viską sugebėjau papasakoti, čia yra iš tikrųjų didžiulė tema, jeigu bus įdomu, nes dabar vis tiek vasara ir tikrai nesinori mūgdytise tose dirbtinėse aktualijose, aš galėčiau dar papasakoti tikrai nuostabią istoriją apie siluso skautus, tai yra kovingiausia Rodezijos dalinė, apie kitus dalykus, kaip tokios kaip erzats tankai ir tokia vat, labai įdomi irgi savotiškai istorija. O šiaip ačiū, kad žiūrėjo, dalinkitės, gerbimieji, dalinkitės, nes iš tikrųjų mūsų kanalas yra toksai nelabai mėgstamas tąją prasme, kad vis dėlto reklamavimusi galimybės mes turim menkesnės negu kokie nors ten influenceriai. Siūlykit savo temas ir be abejo nepamirškit, kad yra Patreonas. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot, iki kito karto. Iki.